Atitraukime užuoldas ir parodykime realybę, ką klientas gauna atvykęs į Želvę Village & Spa centrą. Pirmiausia, atvykę į šį centrą susidursite su registracijos problema. Žmogus atsakingas už klientų registraciją atsiras tik po geros pusę valandos, kaip nutiko konkrečiai mums. Kiek pamiršti tą pirmą niūrų įspūdį, padėjo puikus kambarys. Tiesa, chalatai kiek storesni už tualetinį popierių ir vos dengia pasturgalį. Tikrai nebūčiau užsiminęs apie chalatus, jei nebūtų reikėję į spa centrą eiti apie 50 metrų per lauką prie minusinės temperatūros. Pats spa centras nedidukas, yra baseinukas, yra burbulinė vonė, yra pirtelė, yra galimybė iš pirtelės iššokti į prūdelį, viskas ok. Minusas 1,5 kvadratinio metro persirengimo kambarys su temperatūra panašia pirčiai. Ir aišku, kaip be maisto, pradėkime nuo vakarienės restorane. Kainos meniu tokios aukštos, kad jų net pavydėtų prabangiausi restoranai Palangos Basanavičiaus gatvėje. O jau paskanavus patį maistą susidariau tokią nuomonę, kad maistą gamino žmogus, kuris išmano kaip tai daryti, bet jau tos meilės tai maisto gamybai pas jį belikė labai mažai. Ir valgant pusryčius susidarė toks jausmas, kad jos gamino ne virtuvės šefas, o 100-metė baba kur kaime. Tad jei esate bohemiška siela ir nesate matę vištų, ši vieta būtent jums.